Rusija pastarosiomis savaitėmis ypač suaktyvino Irano gamybos dronų panaudojimą. Kol kas užfiksuotas trijų rūšių dronų panaudojimas – kamikadzių šahet 136 ir šahet 131 ir žvalgybinio smogiančiojo drono KOTS MOHR-6. Pastarasis savo charakteristikomis panašus į turkišką Bayraktar TB2, tačiau tikėtina turi prastesnę nutaikymo sistemą ir ginkluotę. Rusai iki šiol slepia iranietiškų dronų panaudojimą, o ir pats Iranas nuolat tai neigia. Patys dronai šahet 136 yra perdažomi ant jų užrašant nevarusišką drono pavadinimą GERAN-2. Pažymėtina, kad ant kiekvieno drono yra dideliais skaičiais nurodomas jo numeris. Tuo atveju, kai ukrainiečiai, ypač paprasti piliečiai, publikuoja drono likučių nuotraukas, tai leidžia identifikuoti, kur koks dronas nukrito ar buvo numuštas. Šahet 136 ir 131 charakteristikos iki galo nėra aiškios, tačiau jau galima daryti preliminarias išvadas.